Turiu mažo ūgio pūkuotą mišrūną šunelį. Iš akių visą laiką teka ašaros, aplink akis rudas kailis. Ką daryti? Iš akių bėga ašaros, tai gali būti keletos ligų požymis. Vienas iš dažniausiai pasitaikančių problemų tai yra alerginiai susirgymai. Ir reikia atkreipti pirmiausia į tai. Ir vėl aš pasikartoju, kaip ir anksčiau esu sakęs, kad reikia kreiptis į veterinarijos gydytoją, kuris apžiūrėtų jūsų gyvūną ir nustatytų, kas tenais yra. Ar akies latako užsikimšimas, ašarų tai yra latako, ašarų latako užsikimšimas, akies konjunktyvos uždegimas, ar paprasčiausia alergija į maistą arba į aplinką. Dažniausia būna tai alergija į maistą. Ir pakeitus maistą, kuriame yra mažiau dažiklių, mažiau konservantų, šita problema išnyksta.